Kitas dalykas, pilnas visiškas ekonominė politinė blokada. Aš nekalbu apie tos žmonės, kurie galbūt yra ten turi politinę pabėgėlių statusą, bet visi Rusijos piliečiai turbūt nepageidaujami Europos Sąjungoje ir NATO. Uždaromo vardą. Kodėl mes jos neuždarom? Kodėl mes toliau perkam dujas NATO ir taip toliau? Mes vis žaidžiam. Mes nebegalim žaisti, mes nebeturim tos pramogos žaisti. O jeigu įkaitais paimti dar, pavyzdžiui, tos, kurie dar nespėjo Rusijos grįžti iš Londono. Aš nekalbam apie tokius dalykus. Bet... Įdomu, bet vat, įdomu, pavyzdžiui, paimti mes nesam teroristai, reiškia, Putino bet... dukras Londone pasodinti už grotai. Na taip, turtai šalį. Be abejo, turtai šalia. Nu, turtas tai čia turtu, bet tai, o ką, o ko dukros negali būti biškai paikti. Nu, vat, jeigu mes, ne, mes kalbam apie tai iš principo, kad reiškia, reikėtų, nu, vat, jau pradėjom apie tai kalbėti, ar ne, kad nu, vat, gal ir mes galim šiek tiek mąstyti kitaip, tada nu, su teroristų teroristiniais veiksmais elgtis. Negali būti. O kas, mes negalim elgtis teroristiniais veiksmais. Negalim, o galim pralaimėti karą ir būti sulyginti su žeme. Tai, o tą galim, bet tai tada... Ne, nu, aišku, čia hipotetiškai. Ne. Tikrai ne, tikrai negadai, čia mes peržengėm. Jeigu galima, aš dėl reakcijos.